labai blogos varžybos, su labai blogu pataikymu, blogai sprendimais puolime tiek gynyboje. Pirmoji pusė labai nesutvarkėm su pick and roll gynyba, nepadarėm gerą stepautą, ko pasiekoje mėtė laisvus rytaškius ir pataikė. O antroji pusė visai subirėjom, žaidėjai pasimėtė ir didelė problema tai, kad mes dvi savaitės daugiau neturėjom varžybų. Žalgiris žaidžia Eurolygą, žaidė Karalius Mindaugas, mes dvi savaitės neturėjom varžybų, tai aš manau, to labiau neturėjom 10 žmonių, 8 sportuojam, tai sudėtinga iš tikrųjų yra. Treneri, kalbama apie papildymą, Kelys ir Hilas, du žaidėjai, kada jų laukite komandos jau sudėtyje? Rytoj vakariniai treniruoti, tikiuosi, kad bus. Tai manau, čia irgi viena iš priežasčių, kad ir mūsų žaidėjas abecis šiandien nesužaidė, nes manau, kad pamatė vis tiek, kad atvažiuoja žaidėjas ir manau, jam didelis spaudimas buvo, manau, kad nesusitvarkė su to. Kokie vaidmenys numatyti naujokams komandoje? Hilas yra žaidėjas, manau, kad va, tokioje situacijoje, kai bus įtempta, kai negalėsim išpulti, tikiuosi, kad sustatys komandą, nuramins, jis toks ramesnis, aš manau, patyrė žaidėjas. Kelys atakuojantis ar? Kelys jau daugiau atakuojantis, aštrumo įneš, gerai žaidžia pick and roll, tikiuosi, neaišku, kokios formos, bet tikiuosi, kad padės. Tikriausiai šiandien tikėjotės ir iš Martino Echodo geresnio žaidimo prieš jaunuosius Kauno Žalgirio komandos žaidėjus. Martinas, matot, pradžioje nepakryto, jam ten tokie metimai neįmetė, jis toks vis tiek dar jaunas yra ir mano irgi psichologija nesužaidė pradžioje ir paskui jis sugriuvo.